mokyklių bendradarbiavimui skatinti. Kiek metų jį jau gyvoja? O Dieve, tikrai nežinau. Erasmus programa buvo pradėta 1987 metais. Studentai gali jas studijuoti arba atlikti praktiką. Dėstytojai gali dėstyti kituose universitetuose. Iš sąrašo universitetų reikėsi, kur gali važiuoti, dalyvauji konkursi, laimė, gauni stipendiją ir vyksti studijuoti. Programą remia ir koordinuoju Europos komisija. Ir aš žinote, kas yra ESN? Esu girdėjęs tikrai, bet kas pasakyti šią akimirką, tai yra negaliu. Organizacija pospalvota žvaigždė. Ir yra žmonės, kur jiems užsienio studentas gali skambinti prireikus pagalbos. Mentoriai labai padaro užsienio studentams atvykusiems, čia organizuoja regimus, yra kelionės. Jie yra mūsų draugai. Būdama Lietuvėje suprantu, kad net skirtingų kultūrų tautybių žmonės sieja tos pačios vertybės. Kartą į savaitę einu į Bernardinus centrą ir susitinku su veikėjais. Mes nekalbame tą pačią kalbą, bet mes viskai galime kartu liesti laikai. Aš taip pat kartą į savaitę einu į socialinį centrą ir leidžiu laiką su vaikais. Aš lietuvių kalbos dar tik mokausi, bet vaikai yra puikūs mokytojai. Aš žinau, kad Lietuvijai labai domisi ispanų kalbą. Aš galiu padėti jos išmokti. Penktadienis aš einu į vaiko dienos centrą Vilniuje. Aš manau, tai yra puikus būdas vaikams pažinti kitas kultūras ir man studijuoti lietuvių kalbą. Aš daug keliavau savo gyvenime ir daug išmokau ir dabar aš galiu pasidalinti savo patirtimi su mokiniais, kuriuos mes lankome Lietuvos mokyklos. Erasmus keičia gyvenimą ir praplečia akiratį. Lietuvų kalba man yra viena iš gražiausių kalbų ir ji yra labai naudinga būnant čia. Čia ir dabar mes geriausiai galime patirti vienybę įvairovėje. Aš manau, Erasmus studentai yra labai aktyvus ir smalsus. Erasmus man jų programa leidžia geriau pažinti kitas kultūras, pakeisti nusistovėjusius stereotipus. Atvykęs į Lietuvą galiu parodyti, kad Prancūzija tai ne tik Paryžius, Eiffelio bokštas ar varijų kojelės. Oi, sutikinti rytoj. Hei, hei, hei.